Labas vakaras visiems. Sveikinu jūs visus, kurie dalyvaujate šitose rekolekcijose nuotoliniu būdu. Ir pradžioje aš noriu, kad galėtume susikaupti prie Marijos, kad šventoji dvasia mums padėtų pasiruošti Kalėdų šventei. Sveika Marija, malonės pilnoji, viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus Jėzus. Šventoji Marija, Dievo motina, melski už mus nusidėjėlius, dabar ir mūsų mirties valandą. Amen. Pirmadienio vakarą aš kalbėjau apie šventojo Juozapo skaistumą. Ir vakare aš kalbėjau apie Juozapo išbandymą, kai jis nusprendė atleisti Mariją. Ir šiandien aš norėčiau pamastyti kartu su jumis apie šventojo Juozapo dalyvavimą Kalėdų slėpinyje. Juozapas ir Marija po vestuvių gyvena Nazarete ir po apie 9 mėnesius ateina Jėzaus gimimo laikas. Ir būdami Nazarete, Juozapas ir Marija laukia su džiaugsmu ir ramybėje šito nuostabios įvykio. Marija yra ramybėje, ji žino, kad kai kurios moterys iš jos šeimos bus čia, kai bus laikas pagimdyti Jėzų, ir kad Marija žino, kad šitos moterys padės jai pagimdyti Jėzų. Viskas yra gerai, viskas yra ramu, viskas yra linksma. Bet staigiai ateina labai bloga žinia. Juozapas turi būtinai keliauti į Betliejų, dėl to, kad Romos imperatorius nusprendė surašyti visus valstybės gyventojus. Romos imperatorius nori organizuoti šitą surašymą, ypač dėl mokesčių. Jis nori kontroliuoti, ar kiekvienas gyventojas moka tinkamai mokesčių. Ir pagal Luko Evangeliją Juozapas negali susirašyti Nazarete. Būtinai jis turi keliauti kartu su savo žmona į Betliejų. Kai kurie istorikai galvoja, kad Juozapas turėjo Betliejuje mažą sklypą. Ir štai kodėl jis turėjo būtinai keliauti į Betliejų dėl surašymo, dėl mokesčių. Iš tikrųjų, šitas surašymas yra bloga žinia, nes tai reiškia, kad reikia iškeliauti iš Nazareto. Nors reikėtų pasilikti Nazarete, nes prisiartina Jėzaus gimimo laikas. Tai nėra laikas iškeliauti, tai laikas pasilikti ramiai Nazarete. Juozapas, kuris yra atsakingas už Mariją ir už vaiką, nori, kad viskas būtų gerai, su geriausiomis sąlygomis.
bet deja jis turi išvykti iš Nazarete. Ir jis nerimauja dėl to, kas bus, jeigu Marija pagimdys kelionės metu. Ar jis suras moterį, kuri galėtų padėti Marijai? Ir kur jie galės apsigyventi? Ar jie suras tinkamą vietą? Ar jie turės pakankamai pinigų, daug klaustukų, daug rūpesčių? Ir tai sukelia tam tikrą nerimą Juozapo sieloje. Tačiau Juozapas yra pamaldus žmogus, teisus žmogus, todėl jis stengiasi pasitikėti Dievu ir ne per daug rūpintis. Bet tai nelengva. Marija, kuri yra tobula ir be jokių silpnybių ir nuodėmių, visiškai pasitiki Dievu. Bet jai taip pat yra nelengva. Bet ji kovoja pasitikėti ir neįsivaizduoti ateities. O pasitikėti Dievo apvaizda. Iš anksto Marija gyvena tuo, ką Jėzus pasakys vėliau: nesirūpinkite rytdieną, nes rytoj jūs pats pasirūpins savimi. Kiekvienai dienai gana savo vargo. Ir Marija, šventoji Marija, padeda Juozapui, kad jis ne per daug nerimautų, kad jis nebijotų, kad jis pasitikėtų Dievu. Marijos pasitikėjimas įtakoja Juozapą. Ir Marijos dėka Juozapas yra stipresnis pasitikėti Dievu. Ir Juozapas taip pat su savo pastangomis pasitikėti Dievu jis padeda Marijai. Mums taip pat Marija padeda pasitikėti, kai yra nelengva. Ji mums padeda taip, kaip ji padėjo Juozapui. Galbūt Juozapas ir Marija prisimena, kad pranašas Michėjas kalbėjo apie Mesijo gimimą Betlėjuje. Cituoju Michėjo knygą, skyrius 5. O tu, Efratos Betlėjau, mažiausias tarp Judo kaimų, iš tavęs man kils tas, kuris valdys Izraelį. Jo kilmė siekia senų senovė, senai praėjusius laikus. Jis tvirtai laikysis ir ganys savo kaimenę viešpaties jėga, viešpaties savo Dievo galingų vardų. Jie gyvens saugiai, nes dabar jo didybė pasieks žemės pakraščius. Šitie žodžiai, šitie pranašo Michėjo žodžiai, kurie praneša Mesijo gimimą Betlėjuje, šitie žodžiai rodo Marijai ir Juozapui, kad viskas yra Dievo rankose, kad tai yra normalu, kad Jėzaus gimimas bus Betlėjuje. Taigi,
šitie žodžiai, šitas Dievo žodis stiprina Juozapo pasitikėjimą ir Marijos pasitikėjimą. Dievo žodžio dėka jie yra stipresni ir Dievo žodis suteikia jiems dvasinę ramybę. Ir atsiremdami Dievo žodžiu, Marija ir Juozapas gali pradėti savo kelionę ramybėje, nepaisant rūpesčių ir baimių. Tarp Nazareto ir Betliejaus yra apie 150 kilometrų. Tais laikais tai yra didelė kelionė, ilga kelionė pėsčiomis, ypač su moterimi, kuri laukiasi vaiko. 150 kilometrų, gal reikėjo apie 10 dienų. Ir per visą šitą kelionę, eidami keliu, žingsnis po žingsnio, Juozapas keliauja į nežinomą ateitį, pasitikėjimą Dievu. Ir nors yra tam tikrų rūpesčių, baimų, širdyje yra ypač džiaugsmas širdyje. Netrukus vaikas gims ir tai sukelia džiaugsmą Marijos ir Juozapo širdyse. Ir mes galime galvoti apie tai, kad kelionės metu Marija ir Juozapas meldžiasi kartu. Pavyzdžiui, jie meldžiasi kalbėdami psalmes. Jie šlovina viešpatį kartu. Jie garbina Dievą. Jie dėkoja Dievui. Ir galbūt net jie kartu pakartoja šitos Marijos giesmės žodžius. Mano siela šlovina viešpatį, mano dvasia džiaugiasi Dievu savo gelbėtoju, nes didžių dalykų padarė mums viešpats ir šventas yra jo vardas. Ir kelionėje, kiekvieną vakarą, Juozapas turi atrasti vietą tinkamą apsigyventi. Jis turi surasti vietą, kur Marija, kuri yra pavargusi, galės atsipalaiduoti, miegoti, valgyti. Juozapas yra atsakingas už Mariją. Jis yra atsakingas už vaiką. Ir iš meilės jis stengiasi, kad viskas būtų geriau Marijai, vaikui. Ir šitaip, tokiu būdu, Marija ir Juozapas prisiartino prie Betliejaus, prie Kalėdų. Juozapo ir Marijos adventas tai yra kelionė, kur yra ir rūpesčių, ir džiaugsmas. Tai yra kelionė pasitikėjimą Dievu. Ir taip pat tai yra kelionė broliškoje meilėje, nes Marija ir Juozapas myli vienas kitą ir padeda vienas kitam. Tai yra jų adventas. Ir Marijos ir Juozapo adventas mums padeda suprasti, kaip
gyventi advento laiku. Nes mes taip pat tam tikrą prasme keliaujam į Betliejų, į Kalėdas, taip kaip Marija ir Juozapas. Ir taip kaip Marija ir Juozapas mes galime tinkamai pasiruošti Jėzaus gimimui, pasitikėjime Dievu, nepaisant baimų, rūpesčių. Ir taip kaip Marija ir Juozapas mes galime prisiartinti, keliauti link Kalėdų, gyvendami broliškoje meilėje kitų atžvilgių. Tai yra šventas adventas. Juozapo ir Marijos adventas yra mūsų advento pavyzdys. Taigi, po maždaug 10 kelionės dienų, Juozapas ir Marija ateina į Betliejų. Ir tai sutampa su Jėzaus gimimo laiku. Taigi, Juozapas uoliai, rūpestingai ieško vietos, kur Marija galės pagimdyti. Ir taip pat turbūt jis ieško moters, kuri galės padėti Marijai. Juozapas ieško vietos, bet neatranda šitos reikalingos vietos, nes nebėra vietų užeigoje. Juozapas paaiškino situaciją. Jis paaiškino, kad jo jauna žmona netrukus pagimdys. Bet durys buvo uždarytos. Širdys buvo uždarytos be gailestingumo. Niekas iš Dievo tautos nepriima Mesijo. Ir tai prisimena Švento Jono evangelisto įžangos Evangelijos žodžius. Pas savuosius atėjo, o savieji nepriėmė. Ir atsisakydami padėti Juozapui ir Marijai, kurie yra skurda, Betliejaus gyventojai atsisako priimti Mesiją pas save. Jie atsisako Jėzaus, jie atsisako Dievo. Ir mes taip pat, kai mes uždarom savo širdį, kai mes nenorime gailestingai elgtis kito labui, mes atsisakom Jėzaus. Betliejuje Juozapas ir Marija yra kaip du vargšai, du elgeta. Ir tai yra sunku Juozapui, nes jis taip norėtų, kad viskas būtų tobula Marijai ir vaikui. Taigi, Juozapas turi ieškoti vietos. Ir visada aplink Betliejaus yra olų, kur jos buvo naudojamos kaip tvartai gyvuliams. Ir Juozapas tik tai atranda olą, tvartą Marijai, kuri turi pagimdyti Jėzų. Ir šitą
Betlėjaus ola, kur Jėzus gimė, dar egzistuoja. Virš jos yra dabar bažnyčia. Ir archeologikai, ir mokslininkai yra tikri, kad šitoje oloje Jėzus gimė. Ir tai yra labai įspūdinga melstis šitoje oloje, kur mūsų išgelbėtojas gimė prieš 2000 metų. Ola, dvartas, tai yra neturtinga vieta, tai yra prasta vieta. Ten gimsta ir gyvena gyvuliai. Šita vieta nėra vertas Dievo sūnui. Tačiau ten gimė Jėzus. Ir Jėzus ateina, kai Marija ir Juozapas yra šitoje vietoje, šitoje prastoje vietoje. Jėzus ateina, kai Marija ir Juozapas yra skurde. Dievas suteikia Jėzų Marijai ir Juozapui, kai abudu jie yra skurde. Juozapas yra vargšas Betlėjuje. Ir Jėzus ateina jo skurde. Ir nepaisant šito skurdo, Juozapas yra kupinas džiaugsmo, nes Jėzus yra čia. Ir visa tai mums rodo, kad iš tikrųjų Jėzus atėjo dėl vargšų. Jis atėjo dėl tų, kurie neturi pinigų. Jis atėjo dėl vargšų, kurie neturi sveikatos. Jis atėjo dėl vargšų, kurie yra psichiškai ir psichologiškai sužeisti. Jis atėjo dėl vargšų nusidėjėlių, kurie yra silpni ir negali nugalėti tam tikrų gundimų, nepaisant pastangų. Jis atėjo dėl vargšų, kurie duoda, ką jie turi kitų labui. Jis atėjo dėl mūsų, dėl to, kad visi esame vargšiai, įvairiais būdais. Ir taip kaip Jėzus buvo džiaugsmo šaltinis Juozapui ir Marijai Kalėdų naktyje, taip pat Jėzus nori būti mums džiaugsmo šaltiniu mūsų skurde, tam, kad būtume su juo džiaugsmą ramybėje ir kad priimtume jo paguodą, jo gailestingumą. Ir Kalėdų naktyje Betlėjaus oloje įsipildo jo Jėzaus žodžius: palaiminti turintys vargdieno dvasia, jų yra dangaus karalystė. Ir nepaisant sudėtingos padėties ir skurdos, Juozapas yra palaimintas. Jis yra kupinas džiaugsmo, nes jis žvelgia Jėzų kartu su Marija. Ir reikia, kad šventasis Juozapas mums padėtų žvelgti į Jėzų, kai esame skurde, kai viskas neeina taip, kaip mes norėtume, kai yra kliūčių, kai situacija nesutampa su mūsų planais, su mūsų troškimais. Pirmieji, kurie atėjo pas Juozapą ir Mariją po Jėzaus gimimo, tai yra piemenys
tais laikais piemenys buvo vargšiausi visuomenėje. Jie buvo vargingiausi visuomenėje. Ir kartu su Juozapu ir Marija šitie piemenys žvelgė į Jėzų. Ir naktyje ir skurda jie patyrė naują ramybę, naują džiaugsmą. Ir mes esame panašus į šitos vargšus piemenys. Ir jeigu mes žvelgiame į Jėzų kartu su Marija, su Juozapu, tada mes galime patirti tam tikrą ramybę, nors esame skurda ir vargši. Išbandyme, jeigu mes nežvelgiame į Jėzų, tada mes puolame į liūdesį, į nusiminimą, arba mes puolame į pyktį. Ir šitas liūdesis, šitas nusivylimas, arba šitas pyktis nepadeda mums gyventi ir nepadaro mūsų laimingų. Ir Juozapas patyrė šituos liūdesio, nusiminimo arba pykčio gundymus, kai viskas neėjo taip, kaip jis norėjo, kai reikėjo keliauti į Betliejų, nors jis norėjo pasilikti Nazarete, kai jis nerado vietos Marijai Betliejuje, kai reikėjo pabėgti į Egiptą, kai jis ieškojo per 3 dienas Jėzaus, kuris pasiliko šventykloje, kai jam buvo 12 metų. Taip kaip mes, Juozapas patyrė šitos sunkus momentus, sunkus metus, kur gyvenimas nesutampa su mūsų planais ir troškimais. Ir tokiu metu, tokiuose momentuose, Juozapas su Marijos pagalba vietoj pulti į liūdesį, į nusivylimą arba į pyktį, jis pasitikėjo Dievu. Jis žvelgė į viešpatį, tikėdamas šitą tiesą, apie kurią šventasis Paulius kalba. Viskas išeina į gerą, mylintiems Dievą. Yra nelengva pasitikėti Dievu, kai viskas išeina į blogį, bet yra dar baisiau, jeigu mes puolame į pyktį, į nusivylimą. Pasitikėjimas Dievu mums sukelia, mums duoda viltį, mums duoda tikėjimą, kad yra kelias, kad yra ateitis, nors atrodo, kad kelio nėra, kad ateities nebėra. Ir šitame sudėtingame pandemijos kontekste popiežius Pranciškus mums duoda Juozapą kaip pavyzdys ir kaip užtarėjas. Dėl to, kad Juozapas yra pasitikėjimo pavyzdys, pasitikėjimo Dievu pavyzdys. Ir Juozapas mums padeda priimti gyvenimą tokį, koks jis yra, kai jis nesutampa su mūsų pasirinkimais, planais, norais. Viešpaties angelas pasakė Juozapui: Juozapai, Dovydo sūnus, nebijok. Ir taip kaip popiežius sako, šventasis Juozapas mums kartoja,
nebiokite, pasitikek. Jeršitas Jozapo pasitikėjimas viešpačiu padeda Jozapui turėti tam tikrą kūrybingą drąsą. Savo apaštališkajame laiške Patris Kordė, kurį popiežius rašė šventojo Jozapo metų pradžios proga, popiežius rašė apie šventąjį Jozapą kaip žmogų apdovanotą drąsų kūrybingumu, sugebančius gyvenimą sutinkamus sunkumus paversti galimybėmis naują pradžią. Jam kaip ir visiems pasaulio šeimų tėvams teko susidurti su konkrečiomis savo šeimos gyvenimo problemomis, tačiau kiekvieną kartą jis jas sprendė drąsiai, pasitikėdamas Dievo apvaizdą. Dievas globoja Mariją per Jozapą. Per Jozapo kūrybingumą drąsą. Jozapas rūpinasi Marija ir atranda sprendimą, atranda išeitis. Tai ne Dievas, kuris rado olą, kur gimė Jėzus. Tai Jozapas, kuris atrado šitą vietą. Tai ne Dievas, kuris vedė Mariją ir vaiką į Egiptą, bet tai Jozapas. Dievas pasitikė Jozapu, kad Jozapas pasirūpintų viskuo. Dievas nerūpinasi viskuo tiesiogiai. Dievas rūpinasi viskuo per Jozapą. Ir turbūt daug kartų mes patys patyrėme, kad Dievas mums padėjo netiesiogiai, bet per tam tikrą gerą žmogų, kuris mums padėjo, kai reikėjo. Tuo momentu Dievas nepadarė stebuklo mums padėti, bet tuo metu jis mums išsiuntė gerą žmogų. Ir mes galime taip pat būti gerų žmogumi, kurį Dievas galės naudoti, padėti kažkam. Mes taip pat galime būti kaip šventasis Jozapas, kuris padeda Marijai ir suteikia Marijai tą pagalbą, kurią Dievas nori duoti Marijai. Jozapas yra pirmas, kuris su Marija mato Jėzų. Jis yra pirmas, kuris mato Jėzaus veidą, Dievo veidą. Kartu su Marija jis yra pirmas, kuris kontempluoja įsikūnijimo slėpinį. Su Marija jis atranda šitą naują Dievo buvimą pasaulyje. Dievas tapo žmogumi, kad jis būtų kuo arčiau žmonių, mūsų. Jis pasidarė mažą vaikutį, kad jis būtų kuo arčiau, arti Marijos, arti Jozapo. Ir kai Jozapas turi savo rankose kūdikėlį Jėzų, tai Dievo sūnus, kuris tuo metu yra Jozapo rankose. Tai Dievas, kuris yra Jozapo rankose. Tuomet Jozapas patyrà unikalų Dievo buvimą. Ar Dievas galėjo labiau
paroditi savo artumą. Šitas vaizdas Juozapas, kuris turi savo rankose Jėzų, mums kalba apie Dievo artumą. Mums kalba apie tai, kad Dievas yra arti mūsų, arti kiekvieno iš mūsų. Nors Juozapas yra netobulas kaip Marija, kuri yra nekaltoji prasidėta, nors Juozapas yra nusidėjėlis, tačiau Dievas yra jo rankose. Per Jėzų Dievas ateina į Juozapo rankas. Per Jėzų Dievas ateina į mūsų širdis. Ir mes galime džiaugtis Jėzaus gerumu, švelnumu, taip kaip Juozapas džiaugiasi kūdikėlio Jėzaus švelnumu ir gerumu Kalėdų naktyje. Tegul šventasis Juozapas per Kalėdų naktį mums padėtų džiaugtis Jėzaus buvimu, Jėzaus artumu. Juozapas yra Jėzaus tėvas, jis yra atsakingas už jį. Jis priima Jėzų kaip Dievo dovana, bet kad jis globotų šitą dovaną, jis turi veikti. Jėzus priklauso nuo jo. Ir Juozapas yra veiklus Jėzaus labui. Kai po Jėzaus gimimo Erodas nori nužudyti Betliejaus vaikučius, Dievas sako Juozapui, kelkis, imk kūdikį su motina ir bėk į Egiptą. Jeigu Juozapas nieko nedarys, kūdikėlis Jėzus bus nužudytas Herodo kareivių. Jėzaus gyvybė priklauso nuo Juozapo. Juozapas yra atsakingas už Jėzų. Ir per visą Jėzaus vaikystę Juozapas bus atsakingas už Jėzų. Jis bus Jėzaus globėjas. Štai kodėl tai bus didelis išbandymas, kai per 3 dienas Juozapas ieškos Jėzaus, kai jam buvo 12 metų ir kai jis pasiliko šventykloje. Tuo metu Marija pamatė Juozapo nerimą. Ir štai kodėl, kai jie atras Jėzų, Marija pasakys, štai tavo tėvas ir aš su sielvartu ieškome tavęs. Nuolat Juozapas jautėsi atsakingas už Jėzų, už Jėzaus gyvybę, už Jėzaus augimą. Ir mes taip pat esame atsakingi už Jėzų, mumyse ir pasaulyje. Jėzus yra dovanai suteikiamas mums Dievo, bet mes esame atsakingi už jį, už jo buvimą mumyse. Ir Juozapas mums padeda suprasti, kad Jėzaus buvimą šitoje žemėje priklauso nuo mūsų tikrai. Jeigu mes sustojom tikėti, jeigu mes nebetikim, Jėzus nebebus mūsų širdise. Jeigu mes nestengiamės mylėti vienas kitą, kaip Jėzaus meilė bus gyva šitame pasaulyje šiandien. Jeigu mes neliudijame Kristaus, kaip Jėzaus šviesa spinduliuos pasaulyje. Dievas patikėjo savo sūnų Juozapui su pasitikėjimu. Taip pat Dievas patiki Jėzų kiekvienam iš mūsų
nuo musu priklauso Jėzaus gyvybė ir buvimas pasaulyje šiandien. Šiandien yra dar Herodo kareiviai, kurie nori nužudyti Jėzų. Šitie Herodo kareiviai yra mumyse ir pasaulyje. Ir taip kaip Juozapas mes turime globoti Jėzų. Globoti Jėzų mūsų širdyje ir kitų širdyse per mūsų gerus darbus. Ir niekas negali padaryti tai už mus. Taip kaip šventasis Juozapas kitados buvo Jėzaus globėjas, mes šiandien esame Jėzaus globėjai. Ir štai kodėl mes galime prašyti, kad šventasis Juozapas mums padėtų suprasti mūsų tikrą atsakomybę Jėzaus atžvilgiu. Aš matau, kad yra beveik 20 valanda, yra laikas baigti, bet dėl to, kad būtent yra beveik 20 valanda, aš siūlau jums melstis kartu šventąjį Juozapą, taip kaip Lietuvos vyskupai rekomendavo. Aš dabar medžiosiu šitą Lietuvos vyskupų maldą skirtą šventajam Juozapui. Į tave, palaimintasis Juozapai, kreipiamės, vargus spaudžiami, melsdami tavo švenčiausią sužadėtinę pagalbos. Su pasitikėjimu prašome, kad ir tu mus globotum. Dėl tos skaičios meilės, kuri tave jungia su nekaltaja mergelė Dievo gimdytoja, ir dėl to tėviško džiaugsmo, su kuriuo glaudei prie savęs kūdikėlį Jėzų, maloningai pažvelk į visus, kuriuos Jėzus Kristus yra atpirkęs savo krauju, ir mūsų reikaluose padėk mums savo galą ir užtarimu. Rūpestingasis šventosios šeimos sarge, saugok Jėzaus Kristaus žmones. Mylimasis tėve, padėk mums išvengti visokių klaidų ir nupuolimų. Galingasis gelbėtojo, stiprink mus kovoje su tamsos galybėmis ir kaip anuomet išgelbėjai kūdikėlį Jėzų iš grėsančio jo gyvybei pavojaus, taip dabar gink šventąją Dievo bažnyčią nuo priešo žabangų ir nuo visokių nelaimių. O kiekvieną mūsų nuolat globok, kad stiprinami tavo pavyzdžio ir pagalbos galėtume šventai gyventi, Dievo malonėje numirti ir pasiekti amžinąją dangaus laimę. Amen.